Datingus kra. Skibiriup. What the fuck, aš čia darau? Skia! Bum, bum. Žubulai. Lašai krenta. Pilna buvo. Labas rytas, labai na, labas vakaras. Tik tai atsikėliau, nusiprausiau, susitvarkėjau. Ir kutis paprašo kažko. Dėmesio nori, ne. Oi, tai herko, herko. Vienintelį dalyką, kurį pamiršau Vilniuje, tai yra dušo želė. Ta prasme, kai yra tokia šukasina, želė žiūri gerai ją pasidaryti, nes tada nereikia plaukų lako nuduoti nieko. Todėl šiandien, kai važiuosime į Vilnių, reikės dar sukti savo baraką, pasimti tą plaukų želę ir viskas bus normaliai. Tai va, pradedam savo dieną. Nėra labai jau žiauri šilta, bet įmanoma būti, tikrai įmanoma būti kažką veikti. Tai kažkai yra toks dalykas, kad valandus išvažiuojam, todėl būsime lauke. Pasidarėme vieną naują darbą, tai yra labai gerai, sudėtinam tenai vieną filmą, kurį reikėjo. Tai yra ištrauka iš to filmo. Jūs žydas? Tai reikės vis didesnės vėliau, vis... Žinoma, tai nėra mūsų filmas, ta prasme tiesiog mums davė užduotį, kad šitą darbą padaryti, dėl padariau. Ramu. Dabar reikia susirasti biškį muzikas insikelti, kad važiuodamas į Vilnių turėčiau ko klausyti, nes tas pačias dainas kartais atsibosta, todėl biškį naujesnių reikia insikelti šiek tiek ir viskas. Užsipylėm, galima judėti į Vilnių. Lamdangtelis baka, kai matėt, biški turniuoja. Ta prasme, šitas nebeveikė. Tai reikia, kad tai biški šiegos ištraukti. Ir paskui žiūri sunkiai užsidaro, todėl labiausia, kad net sudarytų paskui. Savo barakę, taip lengvai greit atvarėme. Radau laiškelį, kad buvo šeimininkė užėjus, uždaryt langą, nes aš buvau netyčiom atros palygęs ten mikro ir atsidarė. Nu nieko, uždarė viskas normaliai, reikia pasimti savo želės. Kadangi vis tiek anksčiau dariau Vilnius, sakau, galima užsukti pasimti želės ir užsukti parduotuvę, nusipirkti biškiuką užkasti ir varyti į likmenų fabriką. Tai va, dabar tai ir darysime. I wake up in the morning and I kiss my wife and child, grab a coffee. Esam studijai, graži studija, ne? Aik, atsistok, įdėsim tipo kaip repuoji. Aš nerepuoju, aš galiu beatboxing. Žiūrėkit, kokia šviesa nebloga. Opa, opa, normalia, ne? Tai yra vadinama profesionalumas. Bet taip apšviečia, kad neįmanoma žiūrėti pačiam net į kamerą, kai spygina. Ja, čia dar ne pabaiga. Everybody chilling to the slow down sound. Yo, it's time to turn up, but that time is not right now. Everybody chilling to the slow down sound. I got everybody. Veikia visas pasaulis. Augustinas vadovauja. O va, geriausia būti montažo režisierium. Žemas. Sėdi ramus, o paskui nervuosis, kai reikės daryti. O dabar va, klausom, viskas normaliai. Vadovami. Ir rašinėja. Aišku, čia tiesiog tokie draftai vadinami, kurie nebus įdėti ar kažkas tokio, bet mes tiesiog slaptai rašinėjam, jiem nežinom. Got speakers in the trunk, I let them blow like bubblegum. I'm in the Uber, light a dube and roll on. Ką reiškia plaukščia? Turi atoveiks. Mes suprantam. I got everybody chilling to the slow down sound. Dirbam. Gerai, vieną sceną nufilmavo, garsas visai dar neblogas, šiek tiek pasisekė. Dabar filmuojame antrą kadrą, ta prasme, iš to sceno. Tai neblogai šiaip viskas. Pabiški. Čia akustika tokia gera ir apšvietimas geras, taip ofigenai. Žiūrėk, pirštant padėjau ir... Tai? Na kaip einasi sceną šiandien? Kalbėjai šeštadienį, dabar pakalbėk. Milijoną kartų geriau negu aš tikėjausi, iš tikrųjų. A kaip jėsi sekmadienį, kai manęs nebuvo? Jėsi gerai, atrodo, kad gerai, tik dabar pažiūriu, kad galima dar geriau, nes, žinai, gyveni ir mokais. Tas tie. Mes kol tiek darėm, tiek išmokom pakeliui. Na man, kokią dabar sceną darom? Šis žmogus, jisai vaidina labai labai paslaptingą personažą. Mes negalime atskleisti jo tapatybės dėje, dėl to, kad, nu, pats. Nenori prišaukti blogybę. Šiaip tais scenai yra tokie, kad paslaptingas žmogus kalba tamsioje aplinkoje žemų tonų. Tie, kas žaidė Half-Life, daugumas įsivaizduoja, kas yra, nu, kaip kalba G-Manas, galima šiek tiek lyginti su tuom. Tai čia, kad suprastume tęsime, kas vyksta. Tai va, kol kas tiek iš jūsų dalykų ir behind the scene, dabar toliau vyksta filmavimą. Ačiū visiems, kad atėjęs.
Buvo smagi diena, tikrai smagi pakalbėjome, viskas gerai. Ačiū visiems, nėra patušė. O tu kaip visi girdži, čia ausinių, ausų nėra, tai šitas daiktas negali girdėti. Šna. Wow! Jesus effect. Skra. Ne, ne tai. Skaitų mojas video. Ir normaliai matau, ar ne? Jo. Įsivaizduokite, jei filmuotumės tokią kokybę ar tokią kamerą, būtų šis tobulą. Mikrofonas peigų čia, ne? Įsimylėjau šiaip kiek kamerą. Jo, žiūri gerą kamerą. Žiūri gerą kokybę. Eik tokia apigenai. Ir galėčiau kalbėti, iš tikrųjų taip, su kamera kiekvieną dieną tokia šiaip tikrai drąsiai. Čia dar mikrofonas. Beisų nėra, vai. Kaip buvo? Einam prie geresnio apšvietimo. Daily vlogai geresnėje kokybėje kada nors. Blenka apigenai būtų tikrai apigenai. Pagal ką mano telefonas pamečiau galvoju, bet nieko. Patikrinsim, kieno aišku garsas geriau. Ar šitos kameros, ar mano telefono. Ką dabar darom? Dabar organizuosim, kad Haris įrašinėtų balsą savo, kuris skambės radijoje. Tai mums reiks tokio efektuko. Kokio efektuko ieškai? Radio efektą? Ne, dabar ne radio, aš iešku Harį pavyzdžių. What the? Kiek čia vietas yra? Štai kadeliai, nematėjai? Ne, nemačiau, bet 3 minučių galima dar įrašyti. Tai visai neblogai šiaip, jei mums nebereikia daugiau šiandien kameros, tai galima... Aivaro, trys blogai. Trys blogai, dėl... Nu jo, šiaip realiai, trys blogai. Taigi, mano vardas Augustinas Žigonis. 9 valandos žinias. Prie vaikų šneka, mums apie cheminius ginklus reikia. Gerai, einam patikint, ką sveiki. Test 1, season 1. Season 1. Oh yeah! Kai įsineisi, tu pasijautėm biškį. Šiandien tiek su šitą kamerą, buvo tikrai smagu čia pabūti. Reikės galbūt nusipirkti tokią, bet plam per didelį. Nusipirksis. Ne, va, šitą yra štuka 600 metrus. Nu, tai kas šitie? Kas šitą? Nupirksim man dovanų. Kalėdom. Taip. Pana normal activity. Sėdėm, įjungė monitorį. Grįžime vėl per savo telefono kameros. Ir šiandien viskas su šią kamerą. Iki. Dar vieną dieną, kai baigėme šiame kambaryje viską. Nežinau kodėl, bet tiesiog čia yra geriausia dėl to, kad tėvai miega 12 nakties. Ir čia manyčiau geresnis apšvietimas negu kažkur kitur. Buvo tikrai nuostabi diena, viskas praėjo tikrai puikiai. Nufilmavome viską, įrašėme viską, pažadėme su kameromis, daug ką išmokome naudingo. Tai buvo žiauri produktyvu ir labai nuostabu. Kas jums patiko tai, ką šiandien pertikėme. Tikrai galime ištemti žiauri ilgą epizodą dėl to, kad medžiagos buvo žiauri daug, bet mokusi ir aš tokių dalykų, kad nekartoti, kad ten va. Darome pamokas, ar einama kažką daryti ištisai tą patį per tą patį, stengiasi laiką kažkaip visi įvairių naujovių nešti tai, o tai manyčiau yra gerai. Taip, dar daug dalykų kartojasi, bet... Pabiškai keičiamės. Manyčiau, šias dvi savaitės aš jums pertikiu tai, kad vienomis dienomis Aivaras būna tik sėdi, nieko neveikia, kitomis dienomis gali tikrai konkuruoti viską, siekti savo svajonių ir panašiai ir tikrai turėti nuostabias dienas, todėl ačiū tiems, kad išlieka per visas dienas ir ačiū tiems, kurie tiesiog prisijungia ir keliauja su manimi per mano kelionę. Reikia. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Blen, kokia gera kokybė tas fotoaparatą. Bet nieko. Kai geras apšvietimas ir šita kamera daug duoda visko. Žinoma, šio telefono bent jau kas sekas bus geresnis. Taip, su juo būna irgi problemų, kad ten nesirašo garsas ar kažkas tokio, bet tai geresnis negu tas garso prasme. Ten reiktų jau kabinti mikrofoną gerą, norint išgauti gerą garsą. Čia to nereikia. Žinoma, esame užsisakę, turėtų ateiti kažkurio laiku. Bet čia daugiau apie nieką nekalbame. Diena baigta.